Bent keletą italų kompozitoriaus Antonijaus Vivaldžio metų laikų fragmentų turbūt yra girdėjęs kiekvienas. O kaip metų laikai skamba šiandien? Amerikiečių kompozitorius Filipas Glasas juos išgirdo savaip. Naujojo pasaulio metų laikai, kur kas pastovesni, juose mažiau permainingų griaustinių, tornadų, mažiau ir sniego. Bent jau taip tikina amerikiečių smuikininkas daugkartinis Grammy apdovanojimų nominantas Robertas McDuffis, kartu su Šventojo Kristoforo kameriniu orkestru repetuojantis dvi metų laikų versijas – italų kompozitoriaus Antonijaus Vivaldžio ir amerikiečių kompozitoriaus Filipo Glaso. Grojęs abu kūrinius daugybę kartų, smuikininkas tikina tebemylys kiekvieną abiejų kompozitorių parašytą natą. Abiejų kūrinių orkestruotė ta pati, nedidelis styginių orkestras. Skirtumas tas, kad Glasas prijungė sintezatorių, norėdamas išlaikyti jam būdingą elektrinį rokenrolo atspalvį, o Vivaldis įtraukęs klavesinio partiją. Jų kūryboje yra panašumo, atitinkamai abu kritikuojami dėl tų pačių dalykų. Ne vienas kritikas tvirtina, kad Vivaldis tą patį kūrinį parašė 500 kartų, tą patį kalba ir apie Glasą. Jų kūryba tikrai kiek šabloniška, nukopijuoti stilių paprasta, bet neįmanoma atkartoti jų DNR dvasios, kuri jaučiama. Kurdamas naujojo pasaulio metų laikus, Filipas Glasas buvo itin atsidavęs. Tuomet, pasakoja atlikėjas, Glasas buvo įsimylėjęs violončelininkę, tad kūrė konkrečiai styginiams instrumentams. Tos moters šalia kompozitoriaus jau nėra, tačiau kūrinys, pasak Roberto McDuffio, tik dar kartą patvirtina, kokie skausmingai graži gali būti Glaso kūryba. Ir atlieka ją smuikininkas ypatingu instrumentu. Man labai pasisekė, neįtikėtinai griežių originalių Guarnerio del Jazzu smuiku. Jis pagamintas 1735-aisiais. Iš karto pamilau tą skambesį, būtinai turėjau jį įsigyti. Paprašiau 16 draugų pagalbos, tad smuikas turi 16 savininkų. Laimė iš jų aš vienintelis smuikininkas, kol kas įsigijome jį 25 metams. Tuomet nutarsime, ką daryti toliau, jei ir toliau grosiu, pirksime smuiką dar kartą. XVIII amžiuje gamintas instrumentas puikiai išlaikytas, jo nereikėjo restauruoti, tad ir skambesys ypatingas. Jaučiu, kad tai mano smuikas, mano garsas, dievinu viršutinių natų skambesi, taip pat tobulai skamba ir apatinis registras. Juo grodamas galiu visiškai atsipalaiduoti, šis smuikas nelūžta, galiu su juo daryti, ką noriu. Kai groju kitais smuikais, pojūtis toks, tarsi bėgčiau jausdamas, kad sausgyslė pertemta. Negaliu bėgti 100%, su šiuo smuiku galiu bėgti visa jėga. Jei kas nors ir nutinka, tai ne smuiko, tik mano kaltė. Aktyviai koncertuojantis, griežęs kone visose svarbiausiose koncertų salėse, Robertas McDuffis nemažai laiko skiria ir jaunųjų atlikėjų ugdymui. Prieš 7 metus jis įkūrė styginių centrą, kuriame 12 smuikininkų, po 6 altistus bei violončelininkus bei 2 kontrabosininkus moko ne tik profesinių, bet ir verslumo įgūdžių. Tai konservatorija įkurta universitete, kuriame greta humanitarinių mokslų, anglų ir užsienio kalbų, literatūros dėstomas verslas ir teisė. Noriu, kad dabartiniai studentai taptų pilnaverčiai 21 amžiaus artistai. Visų šių kursų kombinacija gali tai užtikrinti. Verslumo žinių įgyję studentai gebės uždirbti pinigų patys, turės ne tik kūrybinę, bet ir ekonominę laisvę nuo valstybės ar kitų žmonių. Noriu, kad jiems nereikėtų kasdien galvoti, kaip pinigų uždirbti šiandien. Paklausyti, kaip skamba Roberto McDuffio bei Šventojo Kristoforo kamerinio orkestro atliekamos Vivaldžio bei Filipo Glaso metų laikų versijos, galite rytoj Šventosios Kotrynos bažnyčioje.